Pirmadienio gegužės 8 dienos laidoje. Antrajame savivaldybės tarybos posėdėje priesaikas davė 3 tarybos nariai. Taip pat buvo sudaryti komitetai. Apdovanoti konkurso gražiausias lietuviškas Kėdainių įmonės įstaigos pavadinimas laureatai. 2 dienas vyko šachmatų uždavinių sprendimų dvikova. Kėdainiai Vilnius. Antrajame Kėdainių rajono savivaldybės mero Valentino Tamulio sušauktame tarybos posėdyje priesaikas davė 3 tarybos nariai. Na, turbūt reikėtų pasakyti, kad šiandieninėme tarybos posėdyje, jau antrame šios kadencijos tarybos posėdyje, prisiekė dar 3 nauji tarybos nariai, tai Arvidas Kleiva, Alfredas Hopmanas ir Indrė Saldytė Eigirdė. Tai dabar jau visi 25 tarybos nariai yra davę priesaikas ir sakykime, kad jau pilnamoji gali taryba dirbti. Dėl to šiandien pagrindiniai darbotvarkės klausimai buvo tai komitetų patvirtinimas, išsirinkimas komiteto pirmininkų pavaduotojų. Tai sakyčiau, ganėtinai sklandžiai šitas klausimas šiandien dienai buvo išspręstas. Iš principų galima būtų pasakyti, kad tik tai ekonomikos komitetas neišsirinko komiteto pirmininko pavaduotojų. Na, komitete pasiskirščius balsams dėl pavaduotojų po lygiai. Tai šitas klausimas bus sprendžiamas sekančiame tarybos posėdėje, o šiaip visi komitetai suformuoti. Kėdainių rajono savivaldybės tarybos ekonomikos ir biudžeto komitete dirbs Dangiras Kačinskas, Arūnas Kacevičius, Daiva Makutienė, Skaidrė Olbrekaitė, Saulius Grinkevičius ir Kęstas Šlama. Pirmininku paskirtas Saulius Grinkevičius. Kaimo reikalų ir aplinkosaugos komitete dirbs Vygantas Vanagas, Virmantas Pikelis ir Erlenda Turskienė. Pirmininkė paskirta Erlenda Turskienė. Sveikatos ir socialinės apsaugos komitete dirbs Indrė Fiodorova, Indrė Saldytė Eigirdė, Alfredas Hofmanas, Jonas Talmantas, Alma Jociuvienė ir Arvidas Kleiva. Pirmininku paskirtas Jonas Talmantas. Švietimo ir kultūros komitete dirbs Arnas Argustas, Paulius Aukštikalnis, Julius Lukoševičius, Jūratė Judickienė, Dalius Serafinas ir Lina Šlamienė. Pirmininku paskirtas Julius Lukoševičius. Verslo ir ūkio komitete dirbs Vytautas Grigas, Rimantas Diliūnas, Sandra Barzdienė ir Adelė Štelmokienė. Pirmininkė Sandra Barzdienė. Jau sekantis tarybos posėdis, kuris vyks gegužės 26 dieną, jisai bus darbinis. 26 dienos tarybos posėdžiui suformuoti komitetai jau dirbs komitetuose svarstydami parengtus sprendimų projektus. Taip pat paskelbtos opozicinės frakcijos. Opozicinė frakcija Vardan Lietuvos. Seniūnas Paulius Aukštikalnis. Nariai Alfredas Hofmanas ir Arūnas Kacevičius. Frakcija Kėdainiai Visų. Seniūnė Indrė Fiodorova. Nariai Dangiras Kačinskas, Vygantas Panagas, Arnas Argusas, Indrė Saldytė Eigirdė, Vytautas Grigas. Jau 5 kartą spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną kėdainiečiai ir miesto svečiai rinkosi į renginį skirtą originaliausių įmonių pavadinimų apdovanojimą. Jau 5 metai kaip Kėdainiuose organizuojamas gražiausių lietuviškų Kėdainių įmonių ir įstaigų pavadinimų konkursas. Taigi toks nedidelis jubiliejus. Iš praeitų metų registruotų įmonių ir įstaigų išrenkami atitinkantis tam tikrus kriterijus pavadinimai lietuvių. Ir tada komisija atrenka 10 gražiausių pavadinimų. Tie 10 gražiausių pavadinimų yra teikiami savivaldybės svetainėje balsuoti gyventojams. Ir gyventojai jau tada atrenka tos jau jų nuomonę, tą jų nuomonę gražiausių pavadinimą. Taigi šiais metais buvo atrinkti šie 10 pavadinimų. Ant saldžių debesų, nukastas mėnulis, miesto rainiukai, laisvos vištos, jaukus kvapai, kaip gerai, maisto ratai, skaičiai žemdirbiams, Grūdenis, drabužių linija. Gyventojai balsuodami savivaldybės svetainėje išrinko kaip gražiausią pavadinimą ant saldžių debesų. Tarp kitko ir komisija išrinko tą patį pavadinimą ant saldžių debesų, taigi šis pavadinimas laimėjo pirmą vietą. Ir noriu pažymėti, kad tai buvo pirmas kartas toksai, kai gyventojų ir komisijos nuomonė sutapo. Dar šiandien yra atvažiavęs svečias iš Vilniaus, valstybinės kalbos inspekcijos viršininko pavaduotojas, respublikinio konkurso sumanytojas. Jisai skaitys pranešimą verslininkai keiščiausių ir originaliausių lietuviškų įmonių pavadinimų lenktynėse. Taip pat šiandien sulaukėme svečio žymaus tokio legendinio žmogaus Juozo Šalkausko. Jisai yra
ir spaudos apžvalgininkas, redaktorius, diktorius, fotografas, skaitovas ir spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienos proga, aš manau, kad tokį žmogų pakviesti buvo labai tinkama. Na, jisai ne tik tai kalbės, bet jisai skaitys ir lietuvių poetų eilėraščius. Taip pat atsivežė savo kolekcijos dalelę. Jo kolekcija sudaro daugiau negu 2000 kaklaraiščių, tai jisai dalelę jų atsivežė, galėsime pasigrožėti. Na, o šventinės nuotaikos suteiks renginių muzikos mokyklos mokiniai ir mokytojai. Pirmąją vietą iškovojo įmonės Ant saldžių debesų pavadinimas, antrąją Nukastas mėnulis. Saldžių debesų atsirado pavadinimas prieš 3 metus, dar prieš karantiną, kai pirmas mūsų dalykas buvo įsigytas vatos aparatas saldžios, tai kai mokinausi gaminti, ją vis neišeidavo užsukti, tai būdavo ir rankasimi, ir jas spalvoti, ir kažkaip, nu, tokie debesis, ir tiesiog jau būdavo suki ir prisidėlioji namuose pilna, kol išmokom, ir taip gimė ta mintis, kad tai yra saldus debesėliai, vaikų džiaugsmas, ir kažkaip pavadinom šitą puslapį, ir vat, kai atidarėm jau visą šitą, supratau, kad aš kito net pavadinimo nenoriu, nes būdavo paskambina ir sako, ar čia saldučiai, ir supratau, kad tas saldumas, ta šventė, vaikų džiaugsmas, nu, tai ir mums lėmė šitą pavadinimą palikti. Maždaug, manau, prieš metus mūsų šeima atostogaujant Ispanijoje, vakarėjant, dukrytė parodė į dangų ir pasakė, Nukastas mėnulis, mes su vyru susižvalgėm. Ir kitas sekantis jos klausimas buvo, kas nukando, mamytė, kas nukando mėnulį. Ir aš sakau, Varelytė, o kaip tu galvoji, kas nukando mėnulį? Sako, maža pelytė. Tai taip ir gimė tas Nukastas mėnulis, ta tiesiog tokia frazė, kurios nežinau dar, kur ją panaudosiu, nu tiesiog patiko mum. Ir 2022-iesiams einant į pabaigą, vieną mūsų iš įmonių reorganizavome, todėl reikėjo įkurti naują įmonę ir reikėjo naujo pavadinimo. Tai taip sugalvojom, kad reikia kažkur panaudoti tą Nukastą mėnulį. Tai taip ir gimė UAB Nukastas mėnulis. Valstybinės kalbos inspekcijos viršininko pavaduotojas pasakojo, kad verslininkai yra sugalvoję keiščiausių ir originaliausių įmonių pavadinimų. Mane kiekvienais metais nustebina mūsų verslininkų išradingumas. Suprantu, kad sugalvoti pavadinimą yra ne juoko dalykas. Daug pavadinimų jau yra sugalvotų, tai būna arba nauji įdomūs žodžių deriniai, pavyzdžiui, begonija ir peteliškė. Arba kokie nors keisti dariniai, sakykim, pykšt pokšt. Iš 2 žodžių, iš 3 netgi ilgi pavadinimai, pavyzdžiui, tai visa šviečia saulė. Aš suprantu, kad ne visi tie pavadinimai atsiduria viešai, ne visi pradeda savo veiklą, ir tam tikrų priežasčių jie sugalvoja atidaryti įmonę, tai daug kas lieka registrų centro registre. Bet šiaip tai labai gražu, kad žmonės ieško žodžių ir tokių senų žodžių sugalvoja. Tikrai labai smagu atrasti daugybę angliškų pavadinimų sąraše gražių lietuviškų. Taip. Kėdainietiškas šių metais Ant saldžių debesų gražus? Jis labai gražus, romantiškas, su tokiais pasakos elementais. Jis nelabai patogus ir gal per ilgas 3 žodžiai, bet vis tiek yra labai labai gražu. Tai aš sveikinu visus tuos, kurie Kėdainiuose išrinko lietuviškus pavadinimus ir tuos, kurie buvo pastebėti ir šiandien bus apdovanoti. Šventėje viešėjo žurnalistas atsivežęs savo kaklaraščių kolekciją, kurią sudaro per 2000 egzempliorių. Į rekordų knygą įrašytas didžiausias proginis kaklaraštis. Jis ir pasunkiausias. Ne, čia aš neatsivežiau visos parodos, čia labai labai maža dalelė. Šiuo metu mano jau 35-oji kaklaraščių paroda eksponuojama Telšių bibliotekoj. O gimė viskas nuo to, kai pradėjau radijoje dirbti praeitame 1000-metyje ir pradėjo kviesti vesti renginius. Kostiumą ne kiekvieną dieną pasikeisi, marškinius dažniau galiu, ką galiu pasikeisti kaklaraštį. Ir tuomet aš pastebėjau, kad yra ne tik klasikinių kaklaraščių, bet yra ir proginių, žinybinių. Ir dabar mano kolekcijoje yra tie kaklaraščių, kad, sakykime, kokie
80% gal daugiau renginių, kuriuose man tenka dalyvauti arba vesti tos renginius, aš galiu pasirišti būtent tai progai. Štai šiandien knygos šventė, tai yra su knygomis kaklaraištis, galiu pritaikyti. Labiausiai nustebino turbūt ne tik mane, sunkiausias. Joniškietis esu, Joniškio rajone yra Kirnaičių bendruomenė, kurioje vyksta bendruomenių festivaliai kiekvienais metais ir man ten tenka jiems talkinti, vedu aš tas jų šventes ten, sporto, kultūros, meno tie festivaliai vyksta ir organizatoriai, žinodami mano lygą kaklaraiščiams, paprašė kalvio, kad nukaldintų man kaklaraištį išskirtinį. Kilogramas 360 gramų, tik pradžioj jie nežinojo, kaip reikia jį pakabinti, buvo tik tai kilputės, o paskui jiems pasakiau, nukaldino grandinėlę ir su grandinė užsirišė ir teko man per šventes pusdienį, gerą pusdienį nešioti. Ir tas kaklaraištis yra įtrauktas į Lietuvos rekordų knygą, kaip sunkiausias Lietuvoje kaklaraištis ir antrasis rekordas yra didžiausia proginių kaklaraiščių kolekcija Lietuvoje. Dvi dienas Kėdainiuose vyko šachmatų uždavinių sprendimų dvikova Kėdainiai Vilnius, kurioje dalyvavo 10 žaidėjų iš 4 komandų, 2 iš Vilniaus, po vieną Kėdainių bei Latvijos, varžybų teisėjas iš Lenkijos Richard Kralikovski. Tai bus šachmatų uždavinių sprendimų varžybos, mačas tarp Kėdainių ir Vilnius. Dar dalyvaus svečiai iš Latvijos. O kadangi kiekvieną kartą ta amžina Kėdainių ir Vilniaus konkurencija šiek tiek sumaišties duoda, turi teisėjauti ar tai kas nors iš Vilniaus, ar kas nors iš Kėdainių, tai kartu ir to regiono komanda susilpnėja, tai šį kartą teisėjaus nepriklausomas teisėjas iš Lenkijos, iš Varšuvos. Taigi, tai kartu tai ir varžybos pasiruošimas artėjančiam Europos čempionatui, kuris jau ne mėnesio neliko, birželio 2-4 dieną Bratislavoje įvyks. Ten ruošėmės taip pat dalyvauti, o rugsėjo pradžioje pasaulio čempionatas Batumyje, žinoma, iki to laiko dar yra laiko, tačiau tai kartu ir pasirengimas svarbiausiems Europos ir pasaulio forumams. Kėdainių garbę gynė Vidmantas Satkus, Stasys Steponavičius, Vilimantas Satkus ir Romualdas Račinskas. Tai dabar Lietuvoje nusistovėjo du centrai, tai Vilnius ir Kėdainiai. Žinoma, iš Vilniaus yra daugiau, vilniečiai dvi komandas, o kėdainiečiai viena komanda, ko gero, nes kai kurie negali dalyvauti, viskas kinta, laikas negailestingas, laikas ir lygos retina gretas. Šiandien įvyks pirmieji trys turai, tai 2 įjimų uždavinių, 3 įjimų uždavinių ir etiudų. Sutarto mato, atvirkščio mato ir daugelio įjimų uždavinių turai bus rytoj. Vakare dar numatomas, tiksliau nenumatomas, o tikrai įvyks atvirasis turnyras. Tai yra speciali kategorija šitų varžybų, kur visų 6 pagrindinių žandrų duodama po vieną uždavinį, būna 2 turai, taigi po 3 valandų tos varžybos pasibaigia. Taigi, atvirasis turnyras tai tik tai tokia tarpinė grandis, o pagrindinis va dabar prasidės ir rytoj bus baigiamasis etapas. Pirmąją vietą iškovojo Vilniaus antroji komanda, antraje Vilniaus pirmoji, treti kėdainiečiai, ketvirti svečiai iš Latvijos. Antradienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Pasmerktas rajono mokyklas nuo uždarymo išgelbės Konstitucinio teismo sprendimas.
nes sutapus nuomonės su partija į tarybą išrinkta politikė pasitraukė. Naujos rajono tarybos nariai pasiskirstė į komitetus. Kėdainiečiui ugniagesio gelbėtojų žvaigždė. Nijolės Naujokienės nuomonė. Pinigus susiskaičiuoti moka ir tarybos nariai, ir Seimo nariai, o dirbti? Būsimi inžinieriai statė tiltus iš makaronų. Skiltė verslo pulsas, ar iš tikrųjų Lifosa gali bankrutuoti ir kam tai gali būti naudinga? Rubrikoje kuriantis gražesnį pasaulį. Sveikinimas atviruke apvertė gyvenimą. Skiltė ties riba. Pasirodė, kad dega namas, o kaimynai ir vėl pykosi dėl deginamų laužų ir atliekų. Atmetė slaugytojų ir sanitaro skundus. Apvogė vienkėmį. Labūnavoje automobilis BMW rėžėsi tilto atitvarus. Paralyžiuotas eismas. Vėl pričiupo teršėja. Susidūrus dviem automobiliams nukentėjo dvi merginos. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Šį pavasarį Kėdainių krašto muziejaus padaliniu tapęs Janinos Monkutės Marks muziejus galerija gegužės 13-ąją nuo 18 valandos kviečia kartu švęsti Europos muziejų naktį 2023-ieji. Renginio metu dalyvausite improvizacinėme plenere ir įvairiose kūrybinėse dirbtuvėse. Ekspozicijos salėse galėsite pasigrožėti muziejaus įkūrėjos Janinos Monkutės Marks kūrybos paroda Dovana tėviškiai. Nuo 20 valandos pakilę nuotaiką kurs Latvių grupė. Renginys numatomas parkelėje šalia muziejaus, tačiau pasikeitus oro sąlygoms renginys persikels į muziejaus vidų. Kūrybinės dirbtuvės įgyventinamos bendradarbiaujant su Kėdainių krašto muziejaus tradicinio matų centru ar netų name, Kėdainių dailės mokykla, Kėdainių saugusių ir jaunimo mokymo centro, neformalio vaikų švietimo skyriumi, Kėdainių Mikalaus Daukšos viešąją biblioteką ir būrių savanorių. Gegužės 13-ąją 15 valandą Evangelikų reformatų bažnyčioje kamerinio choro Ave muzika vadovas Algirdas Viesulas šventinis koncertas. Dalyvauja Panevėžio muzikinio teatro choras, Laima Česlauskaitė sopranas, Elena Kalvaitytė Vitkauskienė sopranas, koncertmeisterė Jarūnė Barkauskaitė. Gegužės 14-oji tarptautinė šeimos diena. Kėdainių kultūros centras kviečia nuo 13 valandos į Kėdainių miesto parke vykstančią šventę, kartu iš vien kasdien. Kėdainių rajono iki mokyklinio ugdymo įstaigų muzikinis sveikinimas, Naisių vasaros teatrinė muzikinė programa, edukacinės veiklos, pramogos, sportinės varžybos. Gegužės 21-oji partizanų pagerbimo, kariuomenės ir visuomenės vienybės diena. Švento Jurgio bažnyčioje 12 valandą šventos mišios už Lietuvos partizanus ir laisvės gynėjus. Mikalaus Daukšos viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo skyriuje 13 valandų 30 minučių dokumentinio filmo Juozas Jakavonis tigras peržiūra, susitikimas su Seimo nare Angele Jakavonyte bei filmo kūrybinė komanda. Knipavos Rinkos aikštėje nuo 15 valandos Lietuvos kariuomenės reprezentacija, ginklų ir ekipuotės paroda. Jei tvarkotės namus, sodybas, garažus, reikia atvežti ir išvežti statybinės medžiagas, buitinę techniką, išvežti senus baldus bei šiukšles, perkraustyti ar kitų transporto paslaugų, kreipkitės telefonu 8-638-27572. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomu turiniu. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.